Ką veiksim, Luka? Eisim žvejot mes su tete. Pasidėjau savo lastus, kad jų nepamirščiau. Naują žaislą nusipirkau, susideda iš 3 dalių. Tai pats angalis, kuris yra keičiamas. Angaliai irgi yra 3, tai gali užsidėti vienšakį ir 2 trišakį. Tai vienas šitoks, šitoks ir šitoks. Tai nežinau kodėl, bet man šitas labai patiko, nes mačiau daug video, kai su šitu gaudo. Užsidėjau jį ir išvarėm pabandyti. Pirkau aš į 9, 20 eurų kainavo, kaip nepirkti, iš kito kruizerio, kuris kraustas jau ant žemės. Tai jo, pirmas pasiplaukėjimas, biškį pasišaudė žuvies, tai parsivežėm plekšnę. Ką žinau, už 2 eurų, sakyčiau, neblogas dalykas. Ir jį leidžia daug kur. Gali BVI su juo žvejot, su šautuvais neleidžia, bet su šituo leidžia. Sumedžiotas grobis keliauja į kepsninę. Į kepyklą. Sako kep. Po vieną kepsim, netilps. Nu. Plekšnę paskui pasiliksim, kelias žuvis jau iškepam. Tai turim maistą biškį, kurį suvalgysim per rydieną. O rytoj nauji laimikiai. Kas čia dabar? Nauji laimikiai, naujos pramogos po vandeniu. Pramogos po vandeniu tai nėra, kad mes varam žudyti žuvų, mes važiuojam tiesiog pagaut maistą vakarui. Kaip į parduotuvę, tik padirbėt dar reikia. Specialiai nepirkau mėsos praeitą savaitę, kai buvom mieste, ten kur buvo įmanoma nusipirkti. Tai realiai nusipirkam tik tai burgeriam ten tos mėsos, kur su džimu išsikepėm, labai skaniai suvalgėm, bet gavos, kad ne su džimu kepėmės, bet čia 3 laivai iš viso dalyvavo tam mūsų burgerių valgyme. Keliavom į svečius. Jo, nuvarėm į svečius į laivą Kem 2 pėdų, truputį didesnį, ir ten gyvena 2 vaikai, 2 mergaitės su tėvais. Jie keliavo metus ir dabar laivas parduotas. Tai jie irgi buvo sutikę lietuvaičius, Ugnė. Labai gerai atsiliepė apie juos, kas yra labai faina girdėti gerus žodžius apie lietuvius.
Tai va, ir mes dabar susitikom juos čia. Jie planuoja grįžti į Kanadą. Laivą atiduoda už ten savaitės turbūt, ar 2. Ir tęs savo gyvenimą Kanadai. Jie buvo pasiėmę atostogų metus ir keliavo su laivu visus metus. Tai šaunuoliai žmonės. Turėjo puikų nuotykį. Jo, turėjo nuotykį. Ir tikimės, kad jiem patiko. Tai plekšnė dabar eina į pirtį. Rankšluostį paskui paduosim. Linkėjimus norėčiau perduoti visiems draugam, giminėm, pažįstamėm. Labai malonu, kad daug kas žiūrit mūsų tuos video, kur keliam. Labai ačiū Jums už patiktukus, už komentarą. Kad ir koks jis būtų, mes stengiamės atsakyti visus. Gal neišeina tiek panevėžietiškai atsakyti, bet mes vis tiek stengiamės. Nežiūriu į kamerą dėl to, kad jinai man šviečiu. Dėkojam visiems už tai, kad pasižiūrit, paspaudžiat visus like, subscribe, share, ten ojojoj. Tikrai labai ačiū ir mūsų kanalas nesparčiai, bet po truputį auga, didėja. Labai būtų smagu, kad jisai didėtų dar smarkiau, bet mes suprantam, kad tokių interesantų tokioms kelionėms pasimaišo nedažnai. Ir man atrodo, čia kol šnekėjau visus dalykus, atėjo laikas apversti tą į plekšnę. Opa! Toks, nežinau, paprastas lifehackas, norint, kad nepriliptų prie grotelio žuvis ar ten kepinys. Biškį daugiau karščio duokit ir, kad atskrustų nuo tos grotelės jau tie, kas priskrūdo. Žodžiu, jeigu norit versti, bet gaminys nesiverčia, vadinasi, duokit dar jam pabūti ir karščio daugiau, kad atšoktų nuo grotelių ir tada apsivers labai gerai. Tai va, toks pastebėjimus. Tai gero vakaro ir smagaus žiūrėjimo. Reikia draugui padėti nelaimiai. Na, ne tik savo jau taiso lastus, bet ir aplinkiniams laivams. Lastų taisyklą daryt žadu grįžęs į Panevėžį. Vadins, paduok seną lastą, pasimk naują. Mano specialybė bus lastininkas. Tai va. Labai paprasta, neišmesk nieko, vadinasi. Čia yra mano diržas nardymo, ant kurio svoriai kabinas. Man atrodė taip. Aš jį iškirpau, lopą tokį ir uždėsiu čia. Va. Pabandysiu priklijuoti. Gal laikys, nežinau, žiūrėsim. Parodyk, kas atsitiko tam lastui. Suplyšo čia toj vietoj. Tai kažkaip darysim, kad susiklijuotų. Sakė, panašu kaip padangas dviračio klijuoti. Mes tai vaikystėj klijuodavom, klijų dabar užtepsi, čia biškį palauksi, kad apdžiūtų. Tada dar kartą užtepsi sluoksnį. Pašiaušiai gumą. Jo. Gumą pašiaušiau su švitriniu. Na ir dabar klijuosim. Aišku, gumos klijų nėra. Tai naudosiu Sikaflex. Tipo irgi klijai skaitos. Tai pažiūrėsim, kaip čia įsilaikys. Nusprendė, jog klijavimo vien tik neužteks. Čia buvo jau senai nuspręsta, bet režisieriai ne visi žinojom planų vaidybinio serialo žmonės. Ir dar pereisiu, sakiau, su siūlu. Siūlas specialus, labai geras, labai tvirtas.
būrėm siūt. Jis yra iš karto vaškuotas, kad geriau praeitų per reikalus. Ne su vazelinu teptas, o su vašku. Įsidėmėkit, prašau. Jeigu norit būrę lengviau susiūti, tepkit ant siūlo vašką. Geriau praeis. Tai aš kadangi turėjau nusipirkęs toj siūlą iš anksčiau, nereikia terliuoti su tais vaškais. Ir dabar galiu puikiai atlikti savo užduotį. Lengvai susiūt. Naudoju tą nusipirkęs iš kiniečių. Labai gerai veikia. Kur susiruošiam, Luka? Mes susiruošiam į žygį ilgą. Su kitom mergaitėm, taip? Taip. Ir su džimu. Dėjo nuo ryto jie čia vaizdų, muzikos, belia kaip garsiai 5:30 pradėjo švęsti. Ir čia va hebra susirinkus, aš nežinau, afterpartis čia kažkoks, ar jie ten šventė kažkur juos išvarė. Ir susirinko čia į paplūdimį, pradėjo tūsint, patūsino. Ir atvažiavo dabar policija, bet realiai tai policija atvažiavo beveik po 3 valandų. Susirinko žygeiviai visi. Einam pasivaikščiot. Tusovčikus paliekam toliau tūsint. Kažkokie čia įdomus bernai mergam persirengę. Nu pas mus irgi tai buvo, bet žinai. Neblogai už nugarų atrodo įlanka ta. Vargstam, karšta. Bet dar eina. Paskutiniai žingsniai link Grande Anse įlankos. Nueisim ir gal nusipirksim ledų, jeigu dirbs parduotuvė. Atgal pasirinkom eit palei gatvę, nes pavargo Luka baisiai. Ir einam palei gatvę, nes tuoj turėtų pradėti lyt. Per pietus visai ten sustiprėjo ir lis visą dieną šiandien. Tai labai gerai, kad ištrūkom iš ryto pasivaikščiot. Tai nors kiek prasėjom, biškitų žingsnių, kelis kilometrus, bet per kalnus, per uolienas labai smagiai. Na, kaip ir žadėjo, subiro oras. Vaikai su striukiam. Nes lyja, maistas ganosi va čia. Žinosim kur, jeigu ką. Ir traukiam link laivų, tai truputį lyja. Bet kadangi čia 25 laipsniai, tai kažkaip tas lietus labai taip nebaisiai ir groja. Bet jo, buvo įdomus pasivaikščiojimas. Tokį ratą padarėm, prieš tai ten į tą kalną lipom. Tais akmenim visais. O dabar šliopinam palei gatvę. Aš galvojau, kad visai keliu eisim ir kaip žąsiukai turėsim palei pat eiti, bet čia yra takas iki mūsų įlankos turbūt. Čia tos kolonkės, kur nuo ryto pusės 6 pradėjo daužyti. Čia įlanka, o mes ten toli. Bet girdėjęs atrodo, kad prie ausies groja. Ateikit pas mane.
profesionalus lastų meistrai suklijavo lastą labai paprastai. Tiesiog va taip klijų uždėjo ir viskas. Ir, nu, va taip ant viršaus užpylė. Čia realiai atsidaro, atsisluoksniuoja ir galim buvo pripildyti normaliai tenai užpildyti su epoksitke. Bet nepavyko meistram to padaryti, tai to pasiekoje man atsidarė vėl tas lastas ir dabar nutariau nesikreipti specialistus, pabūt pat specialistu, išmokti būti specialistu ir susiklijuosiu, pabandysiu susiklijuoti pats. Nusipirkau epoksitkės, nusipirkau karboną, pabandys dar vieną sluoksnį ant viršaus uždėti. Žinau, kad čia turės įtakos jų ten tam amortizacijai, bet aš neturiu išeities, noriu, kad būtų tvirta ir laikytų, tai pasidarysiu. Viskas kainavo labai brangiai, kas ruošiatės į šituos kraštus važiuoti, tai pasidarykit viską Europoje. Epoksitkės ten puslitris ar kiek, kem 2 eurai, stiklo pluoštas 8 eurų už kvadratą, 200 gramų, tai žodžiu, pirmą kartą darau kažką su epoksitke, realiai, nu, žmoniško, žiūrėsim kaip išeis remontuot biškį, nusprendžiau, kad ten brangu 100 eurų man mokėti už lastą remontą, tai prisipirkau medžiagų 100 eurų, bet aš žinau, kur dar panaudosiu tą epoksitkę, tai dėl to labai nepergyvenu, kad aš ją pirkau. Dabar nuimsiu jo tos klijus kažkokius, nežinau, ar jie čia geri ar blogi, bet kad laikyti nelaiko, tai tikrai nelaiko. Trūpa gabalais ir viskas. Pabandysim susiremontuoti.